Nu tai ką, sveikutėliai, brangus inkilo žiūrovai, rytinę ką veikia, visko, iš fancy inkilo padelio, viską, vis dar geras padelis, kai naujas atrodo, nei nusitrynė, nei nieko. Manau, kad tie, kurie įsigijo, tai nepasigailėjo tikrai. O, aš irgi pats labai patenkintas. O, vakar nuėjau miegot anksti kažkaip, atsikėliau šiandien 5:30, telefoną pakrauti neuždėjęs, telefonas išsikrovęs, žadintuvas neveikia. Bet ir nieko, vis tiek anksčiau 2 valandom iki žadintuvo prabudau. Viskas kaip ir gerai. Atsibudau. Laukiau, turiu čia pakrovime, Hebra kaip ir yra, bet sakė, kariuką užsisakyti turiu. Turiu kariuks atvažiuoti pakrauti. Specialiai užsisakė. Šiaip pas mane vakar blogi dalykai nutiko, taip pasakysiu. Prieš pat jau atvažiuojant į pakrovimą, be jokios priežasties, pradėjo darytis regeneracija DPF filtrą ir po to nutraukė, sako, kritinis lygis suodžių filtre, važiuok į servisą. Tai pajutau, kad gali dinga iš karto, kad žodžiu blogai yra. Buvo jau pakuoju mano prekės, viskas gerai, bet ten hebrytę matot, ten tokia elektros spinta kažkokia, tai kondiškė kažkokia, tai nežinau. Tai va, tai turiu čia tą trintuką tokį tipo, kaip sako, be šitos euro 6 negali važiuoti, bet neištrinis klaidos, tai yra blogai. Tai įtariu, reikės keisti filtrą suodžių. Matysim. Blogai dabar. Blogiausiai, kad aš šiaip tai pabambėsiu čia, bet šiaip tas visas suodžių filtro AdBlue sistema tokia yra sukurta, sakyčiau, kad jos visi nekastų. Atein, laukit. Tai žodžiu, visos sistemos kaip variklio, pavyzdžiui, ten oro sistema, ten bent kažkokius duomenis matai, kaip veikia, ar kažkas, ar viskas yra gerai. Ten bent jau tepalų lygį matai, aušinimo skystį, ten tepalų tepimo slėgį. Kaip ir pastoviai netikrini, bet vis užmetė akį, pasižiūri, viskas kaip ir normaliai. Pavarų dėžės temperatūra kaminai, pavyzdžiui, reikalinga yra vairuotojui. Realiai nelabai reikalinga, kol kažko neatsitiko. O su AdBlue ir DPF tai iš vis nėra jokių kažkoks tai magic vyksta tenais ir tu tiesiog sužinai bevažiuodams, kad tau dabar nebebus arklių. Atvažiavai pakrovimą svarbu, turi skubėti kažkur tai. Ir dabar tau sako, staigiai važiuok į servisą. Kai ką tik viskas buvo gerai, ta prasme, važiavo. Jis ne tai, kad sugedo ir nebetraukia, turbino šlangą nuplyšo man mechaniškai. Jisai pats apribojo galę ir dabar bus taip maždaug. Tai va, tai nežinau, tai būtų kokie nors, čia aš ne vien apie Volvo kalbą, turbūt apie visus gamintojus. Būtų kažkoks slėgius rodytų duslintuvę, ten dar kažką, slėgiai, kas dar, ten kokia AdBlue kokybė, suodžių lygis, tai jeigu jisai pats mato, nes, pavyzdžiui, diagnostiką pasijungus, ten pakankamai nemažai duomenų yra, matos. Tai kodėl ant skidelio jų nėra, aš nežinau, nes, pavyzdžiui, žinočiau, dar Lietuvoje būdams, kad galbūt reikėtų į servisą užvažiuoti, nes kažkaip kyla greitai ten suodžių lygis ar dar kažką, kažką tokio, nes dabar taip nei iš jo, nei iš to važiuoju, viskas gerai buvo ką tik, o po to pisti viskas dabar blogai. Tai nėra jokios informacijos, nei kas, nei kur, nei užsikimšo suodžių filtras. Kodėl jisai užsikimšo? Va toks. Čia šiaip sakau ant gamintojų, kad čia kažkoks toks taip padaryta, kad tu neturi jokio supratimo realiai apie veikimą. Yra kaip yra, turbūt. Čia, kad nekestų žaliųjų visi, turbūt. Čia taip padaryta. Nieks, pavyzdžiui, dabar įsivaizduokim, būtų perkaito variklis. Pavyzdžiui, sužinai, kad nebuvo aušinimo skysčio, nes tau nieks nepranešė, kad blogai buvo kažkas.
perkaito variklis, viskas, važiuok, kviesk Vikingą, temkis į servisą, 200 laipsnių temperatūrą. Taip pat, sužinai, netikėtai, ką tik buvo gerai, po to čiukšt. Tai tai toks, blogai taip yra, nežinau. Čia specialiai tai padaryta yra, aišku, su mintim. Pasiteisinimą, aišku, jie ten, jeigu paklaustum gamintojų, tai sugalvotų šitam. Bet, sakau, nėra jokių duomenų, tik AdBlue lygį matau, pavyzdžiui. Viskas iš to veikimo. Daugiau nieko nematai. Matai, ar naudojas AdBlue. Suvalgė biškį nuo kelto, tai kaip ir viskas gerai buvo. Kodėl sugedo, nežinau. Per antrą pusę padaryta, per subinę norėjau pasakyti, bet nepasakiau. Tai, sakau, būtų kažkokių duomenų, tu matytum ten suodžių lygis, kaip keičias, kaip ten kas, kaip akumuliatorius, pavyzdžiui, tu matai, kiek įkrovas yra, kiek ką, o ne tai, kad pist neužsivedai, nes nėra, arba ten, be jokio perspėjimo, kaip būn, supratot mintį tokia. Dabar jokių parametrų nesimato, ir tu tiesiog sužinai, kad taip nutiko. Kaip kad ratų proga maždaug tokio lygio. Ir nebegali važiuoti. Dabar turiu galvoti, kaip man reikia dabar važiuoti iškrovimą. Dar čia ir trekkingą paprašė klientai, kad būtų priekabas. Tai dabar turiu važinėti pas servisus. Netikėtai dabar taip. Ir blogai taip yra, kad taip daro. Pasakytų, kad po 10 000 kilometrų tau reikės greičiausiai važiuoti servisą. Išmesti tokią klaidą. Ir gerai, tada žinai, tada planuojas. O čia toks ne į temą. Nes čia toks gedims realiai važiuoti gali, bet dėl to, kad užsikaprizė, kad kažkas nepatiko, tai nebegali. Normaliai važiuoti nebegali. Ir dabar žinok, kiek aš čia nuvažiuosiu. 200 km, 500 ar 2000. Tai tokia transportė, nesąmonė yra taip, kad tai padaryta. Čia koks įdomesnis dalykas yra apie lock trackerį. Žodžiu, klientas dabar prie, kaip tada kalbėjau, nutraukė, paklausė, ar galim sekimą pritaisyti, atvažiuoja Kariuks man. Tai galim sekimą padaryti, pasikūriau tiketą tokį, atvažiavo Kariuks, reiks pakrauti. Tai galima dabar matyti, kur aš esu. Nusinti linką klientui ir viskas liuks. Ir matys, kur važiuoju, nustatai intervalą, kada iki kada stebėjims ir viskas liuks. Tai toks įdomesnis dalykas, biški, kur dabar kaip pats krovinių ieškau, seniau tai Freja pati matydavo, kur yra. O dabar, tai aišku, dabar čia tik vilkiką aš dabar padariau, ne priekabą. Kažkai kaip priekabą įmanoma pritaisyti irgi prie to paties, ar ne. Bet turbūt gal tik tais vilkikai įmanoma. Atvažiavo Kariuks, eisim pakraus. Bet kol dirbau ant ekspedicijos, niekad nereikėdavo, patys matydavo. Freja pati mato savo priekabas. Ir patik, aš turbūt galiu ir per Šmicą irgi kažkaip pašėrinti ant Šmico priekabą. Tai kol kas vilkiką pašėrinti, jeigu klausia. Tai susikūriau tiketą, viskas gerai, viskas liuks. Galim bus krautis eiti. Žodžiu, išvažiavau iš pakrovimo. Viskas kaip ir neblogai. Sakau, pavažiuosiu biški žemesniem pavarom. Viską. Ir dingo klaida, po to pista atsirado, pradėjo traukti vėl. Viskas kaip ir gerai. Pradėjo traukti ir pradėjo vėl regeneraciją daryti, išmetė tą. Gal pasidarys, bandysiu dabar daugiau gazą duoti, žodžiu, apsukų palaikyti, kad gal išsišiks kažkaip tai. Tai dabar lemputė užsidegė tavo. Išmetė, kad aukštą temperatūrą išmetimo, atsargiai. Tai dabar gazuosim. Tai tiek žinių. Kol kas betrauka atsirado, tai vėl čia. Tai sakau, čia toksai Magic vyksta ir nežinau, kas čia daros, ar čia dabar kaip ir viskas gerai, o ar bus gerai, neaišku, tai sakau, Tai biški tas erzin,
šitos sistemos va tas erzinta nežinomybė, kad tu nežinai, kas vyksta. Dabar žinotum, ar krenta tas, ar darosi čia ta regeneracija, ar kaip čia, ar viskas gerai vyksta. Žodžiu. Nu, yra kaip yra. Gamintojai taip daro, taip turbūt reikia. Kad būtų visuotinė neapykanta ekologijai visokiai. Piltum tą atblių ir piltum ir nesuktum galvos, bet ne, čia turiu nervus palesti biškį. Taip savo nebus. Nu va, linksmybės tęsės. Išmetė, kad sustok, bedarant engine system failure. Tai nežinau. Varau iki parkingo, šiaip ne taip. O. Darė regeneraciją. Dar kartą. Ir karočią. Nu ką, unims yra kaip yra, atvažiavau į Volvo. Išmetė klaidą, ištryniau prieš tai buvusią klaidą. Čia tą raudoną išmetė, engine failure, stock, viskas. Pasisekė, kad čia prie pat serviso, prie pat ir parkingo, čia prieš pat to rebro man čia pradėjo mes klaidą. Tai nežinau, eisiu į servisą, prisiduosiu. Nu, reikia daryti, jau negali važiuoti taip. Viską ignoruoti ir ant durniaus važiuoti, kad iki namų nuvažiuoti, tai čia gali daugiau nuostolių prisidaryti. Tai čia negaliu. Viskas nesigauni jau, viskas krenta iš rankų jau. Nervai biški jam. Va, tai gal čia smulkmena kokia, o gal ir nesmulkmena, bet žodžiu pasisekė, kad čia prie pat parkings kelis kilometrus tik pravažiuoti reikia, išmetę. Ištryniau vėl tą klaidą raudoną. Ištryniau, išsitrynė, viskas gerai ir po to bestovint vėl užsidegė. Net neužvedus mašinas, tai nu, yra blogai kažkas. Tai va, tiek žinių. Kol kas. Nu ką, brangieji, atvažiavau į Orebro servisą. Kas gerai, kad man nesibaigė taip kaip šitam dujininkui. Irgi čia liūdesėlis. Čia dar blogiau. Laukiu, kol priims. Dabar kol kas mano meistras pietauja, tai ir aš papietausiu. Va, buterbrodą suvalgysiu. Viską. Va, kaip gerai atrodo. Sukas vikingiuks. Keli tūkstančių eurų važiuoju. Paslaugėlė. Žodžiu. Dujininkam irgi ne piragai. Nu ką, morkau servise. Įtarkuro prūkštuką, kur daro regeneraciją. Bandys keist turbūt. Pažiūrėsim. Nu va, puikiai diena Rebra. Servise, morka, viską. Tikiuosi, kad viskas bus normaliai. O, užvedė be nieko. Įdėjo tą prūkštuką į tokį, nu, gertuvę, menzurkę, tokią litrinę, turbūt žiūrės kaip purškį, saliarką. Nu ką, planas pakeisti tokį va prūkštuką kūro, padaryti regeneraciją, pažiūrėsim, kaip čia eisis. Nu ką, greitai pakeitė, morka pradeda darytis regeneraciją, šikna išrietus. Vo. Laukiam dabar. Labai tikiuosi, kad čia bus bėda. Labai tikiuosi. Nu, bent jau už tos pinigus, kur moku, tai bent jau kavos pasidarysiu. Tai čia va, klientų kambariuks toks yra. Aišku, visose servisuose dažniausiai būna. Reikia išnaudoti pinigus. Nu ką, brangieji, važiuoju laukan. Nu, panašu, kad padarė. Nežinau, kažkaip man nesitik taip, kad čia taip lengvai. Bet, nu, atrodo, klaidos nebėra. Prieš tai jinai buvo net įjungus degimą, iš karto raudonai degė stop the engine, stop the truck, tai pamėlyną išmetė, raudoną. Žodžiu, liūdesėlis buvo, visai jau. Tai va, o dabar lyg ir gerai, tai, nu,
matysim. Pažiūrėsim, pagyvensim, pamatysim, kaip čia man seksis. Toliau. Kiek smokė dar nežinau. Iš tikrųjų iš manęs į priekį paėmė pinigų, kad tik priimtų. Ir tipo, kiek nepanaudos, tai grąžins, tipo. Aš jau tikėjaus, kad viską panaudos ir net neliks nieko. Po 300 metrų žiedinėje sankryžoje rinkitės pirmąjį išvažiavimą. Tikiuos pamačius. Šiaip, kiek rodė sodžių filtras, tai per kompą kem 3%. Tai dar nėra kritiškai. Nors met, kad kritiškai, bet šiaip sakyčiau, kad čia dar nėra kritinis tas užsikimšimas. Aišku, jau čia pas mane bandė regeneraciją daryti, gal kažkiek išsivalė, bet... Rinkitės pirmąjį išvažiavimą. Kol kas sunku kažką pasakyti. Bent jau klaidas tai nutrynė. Tai va, biškį nukrito. Bardačioką reikėjo keliėjo pusę užsidaryti, buvau palikęs. Žodžiu. Nu, yra kaip yra. Judam toliau. Kol kas viskas gerai. Va. Šiaip dar šit sėkmės dalyks, kad servisas pakliuvo prie pat. Tai iš dalies yra vienas iš pasirinkimų, kodėl, kai klausia manęs, kodėl aš Volvo pasirinkau, o ne ten kokį Maną, pavyzdžiui. Tai su Manu tokiu atveju būtų daug daugiau problemų. Galbūt, kad ir dalių neturės, ar dar kažką, ar serviso šalia nebus. Volvo, taigi, kad nam didesnė mieste Švedijoje, tai jau rasi. Tai, va, tai, o su kokiu nors Mersu jau kukuočiau turbūt pastrigęs, nevažiuočiau dabar. Tai čia yra pliusas tik. Liūdint tik sakau, tas va, DPF toks neapibrėžtums, neaišku, kas čia su juo yra, Magic Vykst kažkoks tai ten, o parametrų jokių nematai, ar čia gerai, va dabar va išvažiavau, pakeitė, bet irgi maždaug pečiais guščiai, maždaug, nu, tikiuos bus gerai maždaug, taip, tai, nu, tai neturėtų tai būti, nu, tai tokios sistemas turėtų veikti aiškiai, ypač sunkvežimiam, kur. Bet džiaugiuos, kad greit sutvarkė. Čia kelias valandėlės ir aš vėl kely, tai čia yra žiauriai gerai. Iš tų kelių valandėlių laukiu, kol pietus baigsis, kol ten susiforminau, kol pavedimai suvaikščiojo, viską, tai... Va, tai... Nu, šiaip gerai. Džiaugiuos, kad vėl važiuoju, tai nežinau, gal nereikės ir grįžti namo, nu, pravažiuosiu, pažiūrėsiu. Tai kol kas tiek. Nu, per anksti pradėjau džiaugtis. Žodžiu, nepraėjo, nedingo. Vėl atsirado klaida, kad suodžių lygis kritinis. Nors ten nelabai, ten kritinis, kem 3%, tai dar kai buvo. Gal dar išsivalys, pasibandys dar kartą kokią regeneraciją paleis, pažiūrėsiu. Kol kas raudono dar nemet. Ai, žodžiu, nervų kars čia su to atbliu, su tais DPF-ais. Niekas nieko nežino. Turbūt pakeitė dabar be reikalo čia. Viską po vieną dabar keitaliuosiu. Žodžiu, labai gera karmuškė servisų yra šitas atbliu. Reikals visas ir DPF-ų. Sumokė, bet rezultato nėra. Nu ką, yra nieko gera. Turiu va tokį dalyką. Nežinau, važiuoju, ką aš padarysiu. Žinau, kad DPF pilnai neužsikimšęs, kem 3%. Tai važiuoju. Jeigu Volvo nerand, tai ką? Reiškia, viskas gerai. Nu va, dar vienas traktorius važiuoju. Deimantras, ane čia? Su strečintom padangom viską. Širdutės glušakai. Aš tai va taip smagiai važiuoju. Būsiu žmogus, pasitrauksiu šoną gal čia.
ačiū žmogau. Pas mane taip netrauk čia nieko. Kaip su kem tonų krauts važiuoju. O taip netrauk, su 2 tonom. Vos kriuksiu į kalniuko. Žodžiu, nuotaika nekokia. Ar esu patenkins pirkiniu? Ne. Ar esu patenkins servisu? Ne. Viskas blogai. Nieko gal bus geriau. Bet nebūtinai. Blogiau tai visą laiką gali būti. Geriau nebūtinai, bet žinau, kada ne viskas tai blogai, nes visą laiką gali būti blogiau. Tai, taip pavažiuoju. Escape knopkę spaudinėjai. Įvažiuoju, o ką man daryti? Nu ką, atvažiavau prie Norvegijos ant sienos, nuėjau į NTS-ą, susitvarkiau muitinę. Būt dar blogiau, pavyzdžiui. Gali dar kokią muitinę iškraustyti, daiktus, triusikus ten nešvarius. Gali kontrolę dar paimti kokį. Dar prie ko nors prisikabinti. Žodžiu, visko gali būti, vis laik blogiau gali būti. Tai dar diena nesibaigė. Žiūrėsim, ką man dar paruošė šiandieną. Važiuojam, toliau. Muzikytę šitą tai turbūt šiandien sapnuosiu. Juoksim, nežinau, jau pradėjau, viskas, jau panika baigęs, dabar juoks jau pradedinti. Tai Hebra, kur su Dafais važiuoju irgi, čia mimų karalius Dafs yra su TDDM, spaudžiam escape. Tai vėl šitą išmetė, buvo dingęs, vėl išmetė, kad suit level critical. Vėl blogai kažkas. Žodžiu. Sako, kai su Dafais ten irgi dėl kiekvieno šudelio pradeda, tai TDDM, tai užein, tai praein, tai da kažkas. Langų skysčia trūks ten kokią į visą kelią zirstau ten ar ko. Daviklis, bet iš tikrųjų yra skysčia, bet ar aušinimo ten kokią, atsimenu su aušinimo liktais ten buvo skysčia toks. Tai aušinimo skysčiai yra, bet ten biški pasikreip kažkaip ten kabina ir ten vis pastoja daviklis, ten grybą pjaun pakelį. Esu girdėjęs liktais, gal klystu, pataisykit. Bet liktais su šito būn, kad grybą pjaun. Tai gal čia bereikalas skundžios, ne taip dažnai čia būn. Yra kam blogiau. Pažiūrėsim. Važiuoju, kol kas važiuoju. Netrauk nieką, kaip su 30 tonų važiuoju, bet važiuoju. Tai važiuoju. Nu, viskas ne visai gerai, bet va važiuoju per Oslą. Gražu, viską. Oslo buržujų parkings. Matos, jacht klubs. Viskas normaliai. Aš čia mučinas, užkniso tas garsas jau. Bet ką darysi, nežinau. Važiuoju mašiną, nu ką. Šiaip stebiu variklio temperatūrą, kad nekaistų dar kažką. Ką aš galiu padaryti daugiau? Daugiau nieko aš negaliu padaryti. Važiuoju. Ar biškį pavažiuosiu ir porą valandų, maks, mažiau negu porą valandų. Ir stosiu. Įžiūrėsim, kas rytoj bus. Nu tai ką, brangieji, baigė šiandieną mano. Nu, davažiavau kur norėjau, viskas kaip ir gerai. Tai negali sakyti visai nurašyti nuostolius. Davažiavau iki pirmo iškrovimo, rytoj dar 109 kg iki antro. Tai labai tikiuosi išsikrauti. Ką galiu pasakyti apie šiandieną? Šiandieną buvo tokia labai ups and downs. Labiau downs negu ups, aišku, bet šrytą, kai pradėjau važiuoti, pamačiau, kad atsirado trauka ir vėl pradėjo daryti regeneraciją, baisiai apsidžiaugiau. O galvoju, nu gal dabar iš antrą kartą padarys, biškį tą pagazuosiu daugiau, čia pažemintom pavarom viską, išsibesdės galvoju. Bet ne, praėjo ten beveik valandą. Praėjus valandai išmetė tą raudoną, pradėjo pypčiat, tai, na, aišku, širdis į kulnus, galvoju, nu, tai čia jau viso. Bet vėl ups prie pat serviso, žinai, tai gerai.
Davažiavau iki serviso, viskas kaip ir gerai. Šiaip netaip priėmė. Į priekį sumokėjus. Nu, apsidžiaugiau jau viską, kad jau taip užtikrintai čia pakeitė tą detalę, galvoju, daug nedvėjuodami. Pakeitė regeneraciją, padarė, tipo gerai, varyk. Varau. Jau buvau vėl apsidžiaugęs baisiai viską. Varau ir po to labai žiauriai nuliūdau, nusivyliau iš tikrųjų labai stipriai. Galvojau, nu kur, bet čia tai jau tikrai, kad sutaisys. Bet pasirodo ne. Ir ką dabar? Siūlo dar kažką keisti. DPF turbūt, nu dabar viską, nežinau. Toks man atrodo kaip spėliojams, ką čia dar pakeitus. Tai va, nu aš grįžti atgal nebegalėjau jau, reikėjo dabar važiuoti jau man išsikrauti. Irgi svarbus krovinys, čia ką vežu, tai iš tikrųjų ta spinta, tai įdomi tokia, čia klima yra. Žodžiu, pečius, sakė toksai. Žodžiu, ten įkiš čipus mikro, nu visokius motininės plokštės ir taip toliau. Tai ir kaitinius. Kaitin atšalda iki -70, iki +100 ten PAMP, iki 70, iki ten dar kažkiek. Žodžiu, kaitin testuoja. Ar visokie mikrobordai veik neišsilyda. Plokštės visokios ir taip toliau. Va, nebesurenku žodžių jau. Tai va, tai labai liūdna, nežinau, rytoj planas yra išsikrauti ir dar dėsiu į keltą namo, tuščias. Nu, nebent kažką lengva rasiu pakeliui prigrėbti, bet nebenoriu aš jau rizikuoti, čia viską šiaip labiau važiuosiu jau. Parvažiuosiu, čia bent jau tos prarastas dienas gausis, taip ar taip stovėti, tai bent jau parvažiuosiu, gal bent pradėsiu tvarkytis kažką tai. O tai šiaip iš tikrųjų, nežinau, į kitą servisą važiuoti čia, jeigu davažiuosiu, aišku, dar čia irgi klausim, čia man 1000 km geras važiuoti, nu gal ne 1000 biški mažiau, bet yra gabals važiuoti, tai iki kelto, tai va, tiek žinių, tai dar reiktų davažiuoti iki jo. O taip, tai ką? Bloga diena. Aišku, kaip sakau, visą laiką gali būti blogesnių. Dar ne pati blogiausia, dar žiūrėsim, ką rytoj man parašė. O šiandien baigęs, nu, ne tai blogai, bet vakar galvojau, kad blogai, kai nuėjau mėgoti, šiandien dar blogiau. Šiandien dar su daugiau klaidų, su blogesniem klaidom nueisiu mėgoti ir dar su mažiau pinigų. Tai jau, nu, ką darysi, ką čia jau. Be postringuoti, toks tas darbs, tokia ta smėlio dėžė, kaip sakoma, žaidžiam žaidimą, čia kaip smėlio dėžė, kaip sakiau, tik su tikrais pinigais, gaila negaliu užsiseivinti, užsilaudinti žaidimų, yra kaip yra. Toks tas biznis, ne vis laik būna tik birkelės, kad gali valgyti ir baumšpakius ir kepti teikus, žinau, ką pavydyti visi. Būna ir va tokių dienų, kai noris nuo fjordą morką nusiųsti. Bet nieko, šiaip morka, patenk man tą morką, nežinau. Bet vis tiek, sakykit, ką norit, Euro 5 yra geresnis. Čia patikimesnis. Tokio bajerio, man atrodo, man Primsinklas nėra iškrėtęs. Taip va, kad... Nu, va, kad taip. Bel žino, kas yra, nebevažiuoju. Būn ten geriau važiuoju, blogiau važiuoju, ten kažką paknis proto, ten starteris buvo realiai, ten dar kažkas, tai bet susitvarkai kažkaip tai. O čia, tai dabar žinau, kad aš čia jau tą Euro 6 klubą įstojau, dabar čia bliausiu. Nu, yra kaip yra. Padėkoti reikia ekologijai mūsų. Norim švarių orų kvepuoti, tai va, dabar reikia biškių pamokėti. Tai va, daug laimės.